Sveiki, bičiuliai, ką truputį įgarsinsiu taip, nes čia aš pasisveikinau, tai visus su šventom Velykom ir smėtame, kad vyksta dar vienas aklimatizacinis kopimas. Su Tadu tarėmės, kad man būtina dar užkopti 5 km 900 metrų. Tai yra šitas ugnikalnis San Francisco ir šią naktį taip pat praleisiu šitoj palapiniai saviškiai. Tai kam esmė, kad pirmą pasistačiau palapinę su tą mintim, kad užkilsiu ugnikalnį, pabūsiu ten, nusileisiu žemyn iki palapinės aukščio. Palapinė yra 5250 ir tada naktis palapiniai. Dar čia kažką burbuliuoju, bla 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 bla. Jo, žodžiu, okei. Bairiša, niekad nesu taip vlogai garsinis, bet, nu, parėjo dar biškį mikrofas, tai toliau tęsim, ką čia šneku. Tai iki pačios viršūnės nereikės kopti, nes viršūnė yra 6-16, 5-9, tai truputį mažiau. Pasižiūrėjau, iš kur vėjas yra, iš vakarų, tai stengiuos palapinę taip pat ir įtempti, kad nugara būtų į vakarų pusę. Ir jau stengiaus taip normaliai sukalt visus koliukus, kad atlaikytų vėją. Aišku, dabar yra ramus rytas. Į vidų susidėjau tokius basic dalykus, kaip kilimėlis, mėgmaišis, nu, žodžiu. Nieko ypatingo, nieko per daug, truputį vandens, truputį arbatos ir truputį maisto, ko man reikės šiai nakčiai ir rytojaus rytui. Jo, dar čia apie viešnekų, bla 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 bla. Manau, galime judėti prie kito kadro. Nu ką, here we go. Vėl į viršų. Jo. Mastelis, nu su GoPro mastelis visai neblogai persitikė. Tai žinokit, taip realybė ir atrodo. Didžiulis. Varom. GoPro stop recording. GoPro stop recording. Norėsite užlipti 7 km. Tai jums visą tą eigį reikės praeiti. Užtat, koks grožis. Na štai, pavyko nusileisti nuo palapinės viršukalnės ir aš jau esu po truputį ant pagrindinio tako, kuris atrodo trumpas, bet jisai niekad iš tiesų nesibaigė. Eini ir eini, eini ir eini. Tai čia yra reikalų. Čia gal net prasideda toks jau psichologinis sunkumas, nes aš jau čianais kopiu antrą kartą per parą laiko. Tai patys supraskit, kai tau reikia vis kilti tuo pačiu taku, nu, truputį tenka susidurti su tuo iššūkiu, su ta psichologija, bet viskas ok.
tai nuo tenais, nuo palapinės vietos, tai nusileidus nuo tos kalvos, praėjus tą slėnį ir iki čianais dakilus, palapinė va matosi stovi per patį vidurį, tai per pirmą kartą užtrukau valandą laiko, o dabar atėjau per valandą 10. Tai niekur neskubu, ramiai, po truputį, žingsnis po žingsnio, ramus, stabilus kvepavimas. Jo, tai šiandien esu dabar maždaug 2 km, 300 m aukštyje, 5 km, 5 km, 300 m. Ir truputį ramesnio laiko atsikvėpimo, užkandimo, batonėlių, cukriuko ir į trasą. Čia bus reikalų. Jo, bet, kaip sakiau, neskubu. Svarbiausia neskubėti, valdyti savo kvepavimą, nes tik tokiu atveju gali savo užtikrintai užkopti viršukalnį, nes kitaip labai rizikuoji. Negali plėštis tokiose aukščiuose. Ramiai apsukas valdai, geri daug vandens ir judi. Toliau nepamenu, ką čia šneku, turbūt kažką burbuliuoju. Bla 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 bla. Na, žinoma, vaizdas kaip iš Marso. Palapinė dar stovi, jeigu ten matot per patį viduriuką žalia. Jo, tai dar kaip ir viskas ok. Į patį vidų palapinės prikroviu akmenų, kad just in case palapinės nenuneštų vėjas. Nes koliukai yra koliukai, bet akmenys turėtų sulaikyti palapinę. Ok, judam. Sėksim 5-9. Paskui kažkur stoptelsim pavalgyti. Ir leisime žemyn. Nėra žuvių.
jokių nėra užuovėjų. Taip, ką mes turim? Penki 9.02. Laikas traukt atgal. Urvėjukas. Vėl grįžu į tą pačią vietą pietų. Vėl pasišildysim. Vės tik tais toksai kažkoks sustiprėjęs ir nemalonus, tai nelabai net yra kur prisidengti. Kažkai galvą skaudo, bet šiaip nebloga savijauta. Lyginant, geriau sekėsi šiandien kopti, negu pirmą kartą į San Francisco. O kai aš buvau 5-9, tai, nu, žinoma, iki viršūnės apie geras 100 metrų, tai tas 100 metrų sukilti yra apie 1.5 valandos. Tai va. Taip pat esu gavęs nemažai klausimų, nuo kokio aukščio pradedama naudoti deguonis balionai ir panašiai. Na, čia labai įvairiai nuo organizmo priklauso. Bet šiaip standartiškai nuo 8 km. Jo, 8 km jau prasideda mirties zona. Bet įvairiai būna žmonių, kad jau reikia nuo 6, nuo 7 km. Čia nuo mūsų organizmo. Bet standartiškai nuo 8. Aš jau laukiu, kada į palapinį įkrisiu. O išgersiu arbatėlės, turiu termosėlį. Jo, pasmygsiu pamiegoti, kryžiažutį paspręsiu. Palapinė yra, uhu! Thank you.
nieko dabar padaryti negaliu iš tiesų. Viduje dar net akmenys, tai iš tiesų ta palapinė tik ir laiko akmenys. Bet ir tai, vėsant toks stiprus buvo, kad apvertė su akmenim, žiauru. Aišku, už kokių poros valandų tas vėjas aprims, tada aš galėsiu ramiai tos akmenys išsikrauti iš palapinės. Aišku, matau, dugnas paplyšęs, dar čia neaišku, kas paplyšė. Ir tada pasistatyti su ramesniu vėju. Dabar tai kol kas be šansų. Skaudančią galvą, šiaip ne taip, nu kažkas geriau vis tiek. Dabar reikia iš palapinės, jau ištraukiu daiktus visus, dabar reikia ištraukti visus akmenis. Jo, ir tada palapinę pritraukti prie senelis ir tada bandyti pastatyti ją. Realiai nėra kritulių, sausas klimatas, tai dar naudosiu palapinį, manau. Va, vėjas tai kosminis. Ir aš toks dar nusikalęs. Jaučiu biškį pamiegosiu, kol tas visas vėjas aprims, tada valgyt pasidarysiu. Tas vėjas nuo primo, bet vis tiek stipriai. Ant vieno šono pamiegojau, vėjas pučia. Gerai galvoju, ant kito šono pamiegojau. Prabudau, žiūrėjau, visai sutemė. Tai čia reikės tada daryti vakarienę. Nu, gal lauke, bet ne. Lemba gaila palapinytės, bet va, kol miegojau, to kešojo man mintis, kad vis tiek. Man kelionės liko Čilėj. Geras mėnesis. Mano bilietai, jei neklystu, gegužės 16 ir aš į Lietuvą atskrendu gegužės 17, beveik 12 nakties, kažkas tai tokio. Nu, tai žodžiu, geras mėnesis dar Čilėj. Kadangi čia orai sausi, mažai kritulių, tai vis tiek rytoj važiuosiu pro Lagūną Verdę vis tiek ir vėl užsuksiu aš tenais. Ir tam basinėlį aš nusiplausiu tą palapinę, nes jinai dabar tokia smėlio aplipus nuo tų akmenų. Apsiplausiu aš tą palapinę, išsidžiavinsiu ir su power tape susiklyjuosiu. Bus man tokia atrakcija, kad, nu, ta prasme, vis tiek šitą palapinę damušti Čilėj. Kažkai nesinori pirkti kitos. Nes, nu, ta prasme, va tokie, va, nu, čia plemačkė, žiauriai,
Tai aš su power tape iš vidaus, iš išorės susiklijuosiu. Žinoma, jeigu lietaus atžvilgiu turbūt nelabai čia kažką lakytų tas power tape'as, bet vėjo. Dabar taip jau biški toksai skirsvėjukas yra, tai va, bent susiklijuosiu, dugną susiklijuosiu. Nu ir toliau tarnaus man tą palapinę. Žiauri faina tokia mažytė, tu prasme, ir lengva, ir... Nu jo, čia reikėjo prieš pat ryte pastatyti akmeninę sieną ir būtų rami galva, bet nei pagalvau, nei ką. Galvau, užteks tiek. Tai va, sakau, jeigu aš taip nujaučiau, kad reikia akmenų įdėti, tai jeigu ne akmenys, tai mano palapinė kažkur būtų slėnyje už kelių šimtų metrų. Nes būtų ją taip va, tiesiog nešė. Taip. Tekmenės taip iš tiesų ir sudraskė palapinę, bet iš kitos pusės išsaugojo ją ir išsaugojo mano daiktus, kur čia buvau pasilikęs. Tai toks bendros dienos rezume. Aklimatizaciją padariau 5.9, dabar esu 5.2.50. Taip pat atlikinėjau klimatizaciją, čia nais pernakvosiu, nes aš negaliu eiti iki automobilio, man reikia būtinai šitam aukštyje pernakvoti. Ir va, vienintelė netektis, tai tokia kaip ir palapinė sutraskyta. Visi kiti daiktai kaip ir niekas nesulaužyti, nesugadinti su akmenim. Čia gal auka dėl ojos del salado, prieš ojos del salado. Vaikai, nekartokite to namie. Oi, palapinėje. Ugnis ir palapinė labai labai nedraugiški dalykai. Bet jeigu esi atsargus, pavyksta ir palapinį pasigaminti maisto. Svarbiausia, jokių įdėsių, staigių. Na štai, turime garuojantį troškinuką su mėsyte, turime arbatėlės. Sausainiukų, guminukų, dar arbatos. Ir tai blogai. Dabar tuoj jau 9, tai... Nėra ką veikti, nei interneto, nieko. Romantika su paplyšusia palapinė, reikia įmiegoti. Ir per Garminą parašiau Renaldui, sakau, čia kai atsisėdau ir žiūriu tą palapinę besidraskančią nuo vėjo, sakau Renaldui, pažiūrėk, kokie orai, ta prasme, koks vėjas, kada vėjas planuoja nurimti. Aš žinau, kad vakare, va, prasme, tokiu metu nurimsta 9, bet iki 9 nesėdėsi. Tai sakė, tuo metu, va, kai jam parašiau, tai buvo šiaip vėjas 4 metrai per sekundę, bet gūsiai 20 metrų per sekundę. O kadangi aš ant kalno viršūnės, tai čia vien gūsiai ir ėjo. Aš, ta prasme, kai stovėjau, man vien išstovėt buvo sudėtinga, tai... Tai jeigu ne ta akmeninė senelė, tai čia būtų be šansų kažką padaryti. Nieko, rytoj jau leisimės nuo čianais. Važiuosim kitur. Viskas, einu ilsėtis. Ačiū, kad buvot. Pasimatysime rytoj. Tikiuosi apsilopsiu aš tą palapinę. Čiau.